Žmogelis grįžta namo po darbo, tamsu, nu ankstį tamsta. Ir žiūri nuo savas namas, bet lyg tai šviesa, lyg tai kažkokia prožektoriaus lempelės ir galvo, nesupratau. Čia, vagis namie. Įmė telefoną, greitai skambinti, sako, alio policijos, man, pas mane name vagis, aš matau, vat jie su prožektoriais vaikšto, atvažiuokit. Policija, nu, suprantat, mes dabar negalim, nėra laisvų mašinų, nu, suprantat, nu, kai atsilaisvins mašina, ką žinau, ten už nu, valandos, gal dviejų, gal trijų, nu, mes atvažiuosim čia, tai ką daryt, nu, tokia situacija, nėra laisvų mašinų. Žmogar sako, tai palaukite ir parė dar gali. Už kelių minučių vėl tas pažmogelis skambinės, alio, klausykit, policija, čia vėl aš, suprantat, nu, kadangi pas jūs nėra laisvų mašinų, tai aš nuėjau tyliai į seifą, pasiėmau šautuvus ir, nu, nužoviau tos, reiškia, banditus, plėšikus, vagistus, trys lavonai. Tai jūs, jeigu važiuosit, tai klausykit, tuo pačiu dar ir ką žinau, nu, katafalką kokį ten, tą lavoną vežtą, paimkit. Už kelių minučių pilnas kiemas policijos su automatais apsupa, vagis pamato, pysti išeina pakeltom rankom. O komisaras su ta triuba stovi, sako, tai jie gyvi. Pribėga prie šeimininkų, sako, tai palaukite, jūs sakėt, kad trys lavonai. A tai sako, tai palaukite, jūs sakėt, kad nėra laisvo mašino.